Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Šį sekmadienio vakarą leiskite jums ištarti, būkite pasveikinti prisijungę prie Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalių paskutinių rungtynių. Mes su jumis sveikinamės iš Žalgirio arenos, iš Nemuno salos Kauno Žalgirį. Taigi tokie čia biručiai pakabintas kamuolys, lygiai toks pat penketas kaupti šiai dvikovai. Kai turi 19 taškų persvarą, dar varžovai nukraujavę. Žemaitis nepagailėjo kamuolio Taylorai, nors pats galėjo vaikti. Turėjo laiką tą padaryti. Eigirdo Žukausko, prastas sezonas. Čia iniciatyvos įmas Evansas, 3 taškai. Tayloras į kairę, nusimeta kamuolį. Ir Meko Vulu, itin retai. Visada, bet neretai. Reišonas Tarmanas meta per Kevariso Heiso ranką. O lentos pataiko Tarmanas. Ir Minetas Lekavičiai ateina į pagalbą. Šmitas. Ir Minetas vos nesuklydo. Vis dėlto nusimeta kamulį. Ir Žemaitis pelno tą. Perima kamulį. Gersonas Bruksas atakuoja Dovido Gedraitį. Agresyviai, aktyviai. Ir keičiasi po užtvaro ginamaisiais ir vilkų žaidėjai. Labai gražus metimas, negana to ir pradžio spėjo prišokti Arnas Baručka. Du prieš du. Sužaisiu gražiai, išpildytas du prieš du kairiame atakos kraštas. Tayloras atlieka protingą perdavimą Eigirdui Žukauskui. Žukausko prasiveržimas ir rezultatą lyginantis dvitaškis. Patikėti savimi tokiose rungtynėse yra labai labai pavojinga, visiškai pritariu tau. Tiesa, tokie epizodai parodo, kad tarsi ir Šmitas ir vėl nesusikalbėjo tarpusavėje žalgiriečiai ir Tayloras būdamas ir gynyboje. Tikrai nekaip atrodo. Kovulo galėjo mesti iš vidutinio. Oi, prastą sprendimą priima, priartėjo prie biručio ir gauna triuškinamą stogą. O čia Meko Vulu blokuoja Samnerio metimą. Tam, kad tai taptų tiesiog matematiškai apsimokančių sprendimų aikštėje. Tayloras laisvas. Dar 3 Jeffrey Taylor'o taškai. 16 jūsų. Apskritai tai ketvirtas pataikytas Žalgirio tritaškis iš 13 bandymo. Evansas užvaldo perimtą kamuolį ir greitame poliame pelno 2 taškus. Iškovoti pergalę šioje dvikovoje Žalgiriui tikrai norėtųsi. Eigirdas Žukauskas iš kairio aikštės kampo. Žalgirio greita kontrataka. Ule atgal, Dimša turi laiko prisitaikyti ir 3 taškai. Jeffrey Tayloras. Tai per daug žaidžia vienas. Šmitas laisvas. Turi dar vieną tritaškį varžovų prie. Meko Vulu maišosi, Tarmanas veržiasi. Meko Vulu dar atsiveda savo žmogų. Geizas kartoja kamuolį. Vyksta išsaugoti kamuolį žalgiriečių. Mulanovas iki galo ir agresyvus Žalgirio. Minetas biručkai. Minetas prieš Meniką. Kairia ranka, kamuolys krepšyje. Na, turbūt Žalgiris šiuose rungtynėse į aikštę, tiksliau Andrėja Trikį, ir į aikštę išleido visus 2. O, žaidėjų, Kevarijus Seisas. Lanovas vėl atakoja Taylorą. Kovulų pagalba. Ir Keizo pusiau dėjimas. Tayloras žais vienas į kairę, pro Lanovą prasiveržia. Eina pagalba, ištampyta gerai gynyba. Ir Žukausko tritaškis, tikrai labai gerai ištampyta gynyba. Dimša nepataiko, Meko Vulu ima kamuolį. Ir lygiosiomis baigėsi šios rungtynės draugystė. Rokai laimėjo šį vakarą 82-82. Aišku, serijoje triumfuoja žalgiriečiai.